garsioji Skaliko pravardė, prilipo jinai jums? Tai yra didelė garbė, nes ponia prezidentė, jinai šiaip nesirūpina bet kuo. Jūs savotiškai šitoje situacijoje buvote paliktas ant ledo. Nuo to, kad Valstybės saugumo departamentas parašo, kad aš esu vienas iš stambaus verslo koncerno vadovų, aš to vadovų netampu. Kalbam apie knygą? Kažkas tokio. Labas vakaras, laidoje kitoks pokalbis šiandieną. Buvęs garsus žurnalistas, dėl tam tikrų aplinkybių, jau kurį laiką dingęs iš eterio, Tomas Dapkus. Labas vakaras. Labas vakaras. Jau kokį pusmetį turbūt ar daugiau, Tomai, jūsų visiškai nebėra viešoj erdvėj. Ir turbūt ne vienam kyla klausimas, ką dabar veikia Tomas Dapkus. Na tai kadangi manęs buvo labai daug ir to dėmesio buvo nestokojama net ir iš aukščiausių politinių sluoksnių, iš pačios prezidentės, tai truputį reikia duoti žmonėms pailsėti nuo savęs. O jeigu rimtai kalbant, tai iš tikrųjų aš per tą skandalo pradžią, kuris prasidėjo gegužės mėnesį ar ten dar truputį anksčiau, nebegalėjau jau tęsti laidų, kurios buvo susijusios su svarbiausiais įvykiais, nes pats tapau be svarbiausio įvykio arba svarbiausio įvykio dalimi. Tai iš tikrųjų toks laikotarpis buvo, jis buvo labai ir sudėtingas, bet ir įdomus. Aš, jeigu galėčiau spręsti ar atsisakyti jo ar ne, savo gyvenimą aš jo neatsisakyčiau, nes jis labai daug atskleidžia, parodo ir yra iš tikrųjų ganėtinai įdomus. Tuo metu, žinoma, kodėl jis įdomus? Ką jums atskleidė asmeniškai? Tuo metu, žinoma, yra tam tikro streso, įtampos ir daug dėmesio. Ir kai, na, tu nesi nei politinė organizacija, nei kažkas kitas, esi vienas ir vienas turi atsišaudyti į politikų, į represinio aparato polimą, tai iš tikrųjų tai užima laiko, energijos ir panašiai, bet kita vertus tu įgyji neįkainuojamą patirtį, na, tam tikrą prasme dalyvauti tokiuose politinėse ar policinėse akcijose. Aš priminsiu žiūrovams, kurie galbūt nežino arba primiršo, apie ką jūs čia kalbate, tai po garsiojo Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto atlikto tyrimo, po tam tikrios dalies Valstybės saugumo departamento pažymų paviešinimo, jūsų pavardė buvo pradėta linksniuoti kaip tarpininko tarp verslininkų ir politikų, kaip darančio nemenka įtaką įvairiems procesams valstybėje. Ir po viso šito jūs ir pasitraukėte, tiksliau, sustabdėte savo žurnalistinę veiklą. Iš tikrųjų, tai galima net pasakyti chronologiškai truputį anksčiau. Jūs jau minit atsaką į tai, ką paskelbė dienraštis Lietuvos rytas, tai yra slapta Eligijaus Masiulio ir prezidentės Dalios Grybauskaitės susirašinėjimą. Ir viename tų laiškų prezidentė mini mane. Ir ji, sako, Eligijus Masiulis turi kreiptis į verslą, kuriam priklauso televizija, kurioje aš dirbau, ir kad mane patrauktų nuo generalinio prokuroro skyrimo temos. Taip sakant, išvadino Skaliku, ir kai šita informacija pasirodė, tai šiek tiek į keblę situaciją pastatė prezidentė ir visą jos naratyvą apie kovą su oligarchais, apie jos tokį buvimą aukščiau visko, nesivėlimą į politinius procesus, na ir apie jos požiūrį į žiniasklaidą. Tai turbūt siekiant prezidentę išvesti iš tos keblios padėties, dėl ko jinai prarado didelės dalies visuomenės pasitikėjimą, arba tiksliau nukrito net 10 punktų jos reitingas, ką ir dabar kalba sociologai, tai buvo atsakymas iš prezidentės ir jos aplinkos, iš specialiųjų tarnybų į šitą laišką, kad skandalų užgor skandalą. Tai aš sakyčiau, kad pati pradžia yra čia. Kaip jūs galvojate, tas skandalas, jis tikrai turėjo menyje prezidentės laiškus Eligijui Masiuliui, kuriuose, kaip jūs ir sakote, buvote pavadintas Skaliku, jis didžiulį atgarsį turėjo visuomenėje. Ir tos pačios sociologinės apklausos, kurias jūs minite, taipogi akivaizdžiai rodo, kad buvo sureaguota. Bet dabar viskas tylu ir ramu. Na tai, ta istorija, jinai, turbūt jos tikslas buvo, kad būtų ta tema užgesinta. Bet vėlgi, tie parlamentiniai tyrimai yra toks dalykas, jie nėra objektyvūs niekada, nes jie juos veda politikai.
ir priklauso, kurie politikai yra daugumoje, ten ar komisijoje, ar komitete, ar parlamente, ir nuo to atitinkamai yra vairuojama kryptis. Buvo sudaryta nauja komisija, kurią vadovauja Agnė Širinskienė, kuri žadėjo atsakyti į klausimus, kurie iškilo ir buvo nuslėpti to tyrimo metu. Kol kas ta komisija kažkokių darbų nepradėjo, gal yra kokie nors politiniai susitarimai, labai dažnai būna, na, tiesiog išrikiuojamas kariuomenės iš abiejų pusių, bet nepradedama šaudyti, nes karas, kaip sakė prezidentė, nuo jo pralaimi visi, tai turbūt čia buvo toksai, nežinau, pažiūrėsim, ką ta komisija darys ar nedarys, gal tai yra tiesiog, na, toksai pastatyta kariuomenė prieš tam tikrą pusę, jie vienas kito neliečia, bet galbūt tirs, gal kažkokios kitos kliūtis, tai tų atsakymų ir tų nėra daug kur, daugybėje klausimų, kurie buvo keliami. Bet vėlgi, čia prezidentė yra vienas aspektas, kitas aspektas yra mano, sakykime, ilgalaikiai santykiai su Valstybės saugumo departamento aukštais pareigūnais, nes dar 2006 metais aš dariau tikrai labai daug laidų, dirbdamas radijoj, apie tai, kas vyksta VSD, buvo parlamentiniai tyrimai. Tie žmonės yra grįžę į pareigas dabar ir jie irgi turėjo tam tikrų sąskaitų. Tik tai jie jų nebūtų galėję išpildyti, jeigu nebūtų susidarę tų politinių, sakykime, tam tikrų aplinkybių. Ar per visą tą laikotarpį jūs pats sulaukite kokių nors, na nežinau, raginimų, grasinimų gal tų pačių, ar dar kažko? Ar iš politinių sluoksnių, ar iš specialiųjų tarnybų, ar iš verslo to paties? Na tai, iš tikrųjų, tų žurnalisto darbe tų grasinimų būna labai dažnai, ypač jeigu tu užsiimi, yra keli keliai žurnalistikoje. Vienas kelias yra toks, sakykime, irgi radikalus, tai yra glaustis prie valdžios, stengtis pataikauti valdžiai, ypač aukščiausiai valdžiai. Galima nusipelnyti ordiną už tai. Kitas kelias yra, na, taip neutraliai stebėti procesus arba imtis ir nepatogių temų. Kai imiesi nepatogių temų, o ypač nepatogių faktų, tai nepatogius faktus, kaip mes žinom, gali veikti tik melas. Tai labai dažnai gali gauti atgal stipriai, ypač jeigu tai yra temos, kurių negalima liesti. Nes Lietuvoje yra daug temų, kurių negalima liesti. Tai yra ir slaptųjų tarnybų savivalė, ir aukščiausių politikų šalies veikla. Yra temų, kurios nepriimtina jų liesti. Ir jeigu jas lieti, tai tu turi būti pasiruošęs kartais gauti atgal stipriai. Jums neatrodo, tarkim, kad jūs savotiškai šitoje situacijoje buvote paliktas ant ledo? Na tai yra turbūt, arba buvo noro tai padaryti, tiesiog sukoncentruoti viską į mane. Nes netgi ir ginantis, na aš suprantu, kad jūs pats turite tai daryti. Jūs esat minėjęs, kad kai mes su jumis kalbėjome prieš pusmetį, kad dėl reputacijos, dėl šmeižimo, dėl reputacijos jūsų kreipsitės į atitinkamas institucijas, padarėte tai? Taip, tai čia vėlgi yra labai tokia situacija įdomi, nes kai valstybės institucijos, pavyzdžiui, valstybės saugumo departamentas puola tokį kaip mane, jie tai daro už mokesčių mokėtojų pinigus. O ginti savo teisės jau reikia už savo asmeninius pinigus. Ir tai yra brangus procesas. Dabar yra daug įvairių fizinių ir juridinių asmenų, kurie tame skandale yra, kaip jie teigia, nukentėję, padavę į teismus, susiformuos tam tikrą praktiką. Ir aš tikrai nebijotinai irgi prisijungsiu prie teisminių procesų, prieš tuos, kurie užsiimė šmeištu. Bet kiekvieno situacija, aš tą darysiu individualiai, kodėl aš to nedarau su kitais kokiais nuo žmonėmis, nes daug skirtingų žmonių yra padavę. Kadangi kiekvieno asmens situacija yra kitokia. Ir galbūt yra tam tikrų panašumų žmogaus teisių pažeidimų, bet aš tą norėčiau daryti ir darysiu individualiai. Bet vėlgi, čia yra teisinės taktikos tam tikri dalykai, kada tą daryti geriau, galbūt išlaukti tam tikrų politinių pasikeitimų ir panašiai. Bet Tomai, tai, kas įvyko jums, tai iš esmės, na, būkim teisingi, sukompromitavo jūsų kaip žurnalisto vardą. Kitas dalykas, jūsų šaltiniai informacijos, kuriuos jūs turėjote, irgi čia įvyko toks reikalas, kad jie buvo atskleisti iš principo, ar ne? Tai jums dabar įgauti pasitikėjimą vėlgi iš naujo turbūt turėtų būti labai sudėtinga. 73% gyventojų nežinojo, kaip vertinti šitą skandalą.
O likusi dalis maždaug per pusę palaikė mane ir palaikė kitą pusę. Čia man vienas sociologas gimtadienio proga padovanojo tokią apklausą. O jeigu kalbant apie kitus dalykus, tai žinoma, tai tikslas ir buvo kenkti kaip žurnalistui. Nes šaltinių atskleidimas ir buvo bandymas izoliuoti. Tai toks ir buvo tikslas. Trumpa pertraukėlė, tuoj pat grįšime ir pratęsime pokalbį. Žurnalistas Tomas Dapkus šiandieną laidos svečias, garsioji Skaliko pravardė, prilipo jinai jums? Pradžioje žmonės jokavo to klausimu, bet taip pat ir kolegos iš užsienio, bet kita vertus, na, tam kontekste, kuriam parašė prezidentė, aš tai nelaikau kokiu nors, kaip bandoma sakyti, kokiu nors reputacijos sugrėvimu. Man kaip tik tai yra didelė garbė, kad prezidentė pati rūpinasi, kad aš nesidomėčiau generalinio prokuroro ar ten kelių net kandidatų skyrimu. Tai yra didelė garbė, nes ponia prezidentė, jinai šiaip nesirūpina bet kuo. Mane tiesiog bandė klijuoti prie kiekvienos kažkokios istorijos, ten mano buvusių darbdavių ar dar kažko tai, bet realiai taigi tai buvo tik tai noras užpilt purvo ir kažkaip save pateisinti. Buvo bandoma ir daug daryti įvairių spaudimų ir panašių dalykų, bet nuo ką, tai aš priėmiau kaip tam tikrą iššūkį ir tam tikrą atsaką, aš žinau, kokia buvo situacija. Ir aš nematau tame kažkokios tai tokio liūdesio, kad taip įvyko. Priešingai tai yra įdomu. Na ką, šitam valstybės etape akivaizdu, kad Lietuvoje aukščiausiems politikams, jeigu jiems iškyla kokia nors reputacinė grėsmė ar teisinė grėsmė, įstatymai negalioja. Tai būna valstybių etapuose skirtingi etapai. Na, pradžioje nepriklausomybės turėjom tam tikrą ten mafijos siautimą, po to reketas, po to dar kažkas vyko. Dabar buvo toks periodas, tai valstybė, aš tikiuosi, subręs ir teisinė valstybė subręs. Tai yra tiesiog toks periodas ir toks atsakymas. Ilgalaikė prasme, tai kai nurims emocijos, nurims interesai, aš manau, kad tos dalykus bus galima daug plačiau aptarti. O politikai su jumis vis dar noriai bendrauja? Na, politikai yra tie žmonės, kurie geriausiai informuoti ir geriausiai žino, kokia yra situacija. Tai jie visą šitą istoriją visada žiūrėjo gerai informuotai. Ta prasme, labai ramiai. O verslas, o tie verslininkai, tai turiuome nie konkrečiai MG Baltic atstovai, su kuriais jūs dirbote? Na, tai jie turi savo istorijas, jie turi savo procesus ir panašiai. Bet kontaktą jūs palaikot su jais dar? Aš kalbėjausi su buvusiu savo viršininku, kai jie padavė į teismą, aš domėjausi, kaip teisiniai procesai vyksta, tai taip, yra šiokių tokių kontaktų. Aš taip pat kalbėjau ir su Raimundu Šukiu, kuris yra padavęs skundą Seimo kontrolierius, kur visiškai apšmištas lygioj vietoj, žmogus neteko pareigų ir jis kreipėsi į teismą. Tai žinoma, tie žmonės, kurie figuravo toje pažymoje, su kai kuriais iš jų, nes su visais aš kalbėjausi apie tai, kokius jie teisinius veiksmus ima, nes vis tiek tai yra įdomu žiūrėti, kokią praktiką ten vienus skundus priima, kitų nepriima ir panašiai. Bet Tomai, jūs buvote darbuotojas, ar ne? Jūs ir pats minite, kad jūsų darbdavys buvo tie asmenys, kurie ir politinės korupcijos byloje dabar figuruoja ir tose valstybės saugumo departamento pažymose. Jie galėjo jūs apginti? Jie galėjo pasirūpinti jūsų gynybą? Jūs kalbėjote apie tai, kad jeigu jūs kažkaip bandysite ginti savo reputaciją, tai darysite individualiai. Bet jūsų darbdavys, tie žmonės, kurie jums dirbo, galėjo kažkaip pagelbėti šitoj? Nuo to, kad Valstybės saugumo departamentas parašo, kad aš esu vienas iš stambaus verslo koncerno vadovo, aš to vadovu netampu. Tai buvo speciali akcija nukreipta prieš mane iš dalies, būtent Valstybės saugumo departamento pažyma, nes daug žmonių painia įvairius dalykus. Vyksta politinės korupcijos byla, vyko šita VSD akcija, vyksta dar kažkokie procesai, reikia tuos dalykus labai aiškiai atskirti. Jeigu tikėti tuo, ką rašo Dailius Dargis savo atnaujintoje knygoje, tai jūs turėjote artimą kontaktą, tiksliau sakant, dirbote labai tokiems, kaip čia pasakyti, įdomiems vyrukams, jeigu tikėti tai, ką jis rašo. Na, tai Dailius Dargis, aš skaičiau šiek tiek jo knygą, jisai susisteminęs tam tikrus yra tam tikras medžiagas. Ir, na taip, įdomu ją paskaityti, bet tai
Aš nesiruošiu aiškintis už kažkokius savo buvusius darbdavius. Kaip pasakyt, tai vėlgi aš manau, kad ir jie galėtų labai aiškiai apsiginti nuo to, ką galbūt juos kaltino, bet tai yra jų pareiga ir jų teisė. Aš kalbu už save ir mano atsakymas labai paprastas, aš niekur neperžengiu jokių ribų. Kaip žurnalistas irgi manote, kad ne? Aš neperžengiu jokių ribų, yra įvairūs metodai, kaip galima aiškintis dalykus, kaip galima klausinėti privatus pokalbiai ir privatus dalykai, kurie yra paviešinami po 12 metų, ištraukus iš konteksto, suradus kažką tai, kažkokį tai galbūt negražų posakį apie kažką tai, siekiant supykdyti žmonės dabar ir panašiai, tai yra visiška manipuliacija elementari. Problema yra tai, kad niekas nesigilino į atskirus epizodus. Daug kas žiūrėjo tokią masiškumą. Jie bandė padaryti per masiškumą. Daug įvairių epizodų prirašo, bet jeigu paimi kiekvieną epizodą atskirai, tai jisai subliūkšta. Bet nu kur tu spėsi už 13 metų kiekvieną dalyką ten išaiškinti su kontekstu? Taip, bet aš galvoju, kaip jūs pats suvokite tą žiniasklaidą tokiu atveju? Ką gali ir ko negali žurnalistas? Kur yra tos ribos? Kiek žurnalistas gali artimai susieiti su politiku ar su pačiu verslininku, sakykime. Bet jūsų manimu, nes man labai įdomu, jūs sakot, kad visa tai yra normalu, tie visi pokalbiai, kokie jie buvo, ir ten tos frazės pasakytos irgi jūsų manimu, tai yra tiesiog kasdieniai, ar ne, kažkokie tai dalykai. Aš negalėčiau rasti kokio nors vieno ten pavyzdžio, per kurį aš galėčiau kažką pasakyti. Na tai, ką reiškia suartėti su verslininkas, jeigu įdeda pokalbį su tavo vadovu, tai koks čia suartėjimas. O su politikais, gerai, su politikais. Tai, kad manęs ir nekaltino, kad aš esu su kažkuo suartėjęs. Jie tik tai surašo, kad domėjosi tuo, rašė apie tą. Tai akivaizdu, kad jeigu tu rašai apie socialdemokratus, tai tu paklausi, ką konservatoriai apie jos turi. Arba jeigu tu rašai apie konservatorius, tai ką liberalai apie tos turi. Tai, kad sudėtos kažkokios citatos apie pokalbius su politikais, apie vienus politikus su kitais, tai kas čia tokio. Taip ir reikia daryti, reikia taip surinkti informaciją, o nelauktos informacijos. Yra žmonių, kurie galbūt laukia, kad jiems suformuos nuomonę kažkas, tai aš nemanau, kad tai yra teisinga. Tai ką jūs dabar Tomai veikiate? Aš dabar irgi, kaip jūsų minėtas Dailius Dargis, sisteminu tą informaciją, kurią turiu ir irgi planuoju vieną ar kitą formą paskelbti tam tikros dokumentikos ir istorijos. Mes kalbam apie knygą? Kažkas tokio. Aha, ir kas toje knygoje bus? Nu, aš manau, kad tai atskleistų labai daug Lietuvos politikos užkulisių ir pasakytų daug atsakymų į tai, kas vyko per paskutinius 10 metų. O pasekmės jūs jau numatėte, kokias galėtų sukelti tą knygą? Aš niekada nebijau pasekmių ir nežiūriu į priekį, ta prasme, kad viską reikia daryti teisiškai, tvarkingai ir etiškai, o kokios yra reakcijos, tai žmonės priešingai negu daugelis Lietuvoj, kadangi pas mus labai daug atsirado žmonių su totalitariniu mąstymu. Aš, pavyzdžiui, manau, kad žmonės gali turėti nuomonę, vieną, kitą, vertinimus faktų. Neturi būti viena nuomonė, nes dabar tokius formuojasi tam tikra tendencija, kurį laiką, kad, na, nesvarbu, kad yra daug kanalų, per kuriuos gali gauti informaciją, bet norima, kad per tuos kanalus būtų viena informacija. Jų yra tarsi daug, bet informacija, pats turinys yra vienas. Tai yra blogai, tai nususina viešą erdvę. Turi būti daug nuomonių, daug atsakymų, kritiškų, aštrių, galima kritikuoti, galima pulti, galima daryti viską, ką leidžia įstatymas ir etika. Ir aš tą visą laiką dariau. Nes jeigu jūs pažiūrėsite pažymą, daug rašoma apie mane, apie mano kažkokios tai pasisakymus, bet niekur nėra kalbama apie kažkokias tai laidas, kurios būtų organizuotos prieš kažkokios, kad rinko, domėjosi ir panašiai. Tai tokia prasme, na, VSD, jeigu neturi suvokimo apie laisvą žodį, tai galbūt normalu, bet to suvokimo turėtų daug spec tarnybos dažnai neturi, arba nelinkia turėti, bet tą turėtų turėti ir politikai, ir teisininkai, ir žurnalistai. Ar toje knygoje mes išvysime konkrečias politikų pavardes? Tai žinoma, be pavardžių rašyti nėra prasminga ir įdomu. Jūs pasiruošęs teisminiams ginčiams po to? Aš esu per savo karjerą turėjęs gana nemažai įvairių bylų ir visas jas laimėjęs. Gerai, sėkmės. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū žiūrėjusiems. Iki kito karto.
Thank you.